pasakysiu. Aš netyčia, nu tai susitvarkyk iš naujo, ko tu čia šūkauji ant manęs, apie ką aš tau padariau blogą. Negalima šitaip su mamyte šnekėti. Padarai, vaikai. Bet tu pats padarai. Tai netyčia. Tyčia. Вау, как все долго. Такие бонус. Я когда ты спишь. Когда ты спишь. Вот ты всякий когда спишь. Слышу, маму пускали. Только слышу, посуга маме. Беги, беги.
Na tai jos lygi bijį pasukau. Tai? Pėlis, pėlį, pėlį, pėlį. Vienam pėlį. O, eikim. Mūstė. Viską mūstė. Matai. Tau. Kis. Matai, ką aš žaidžiu? O tu sakai, ką tu žaidžiu? Matai?
Neiskam. Jeigu ką, mes darome. Ko einu? Aš einu keliai. Mes einam į namus. Namo. Didelį metį. Kiek kamas dame, taip. Nes kitas mane tenais, kuos tenais darau video, jeigu ką. Tik tai darome video. Tas iškvalas įgys baisame į kumį. Ir numėje į kumį. Numėje į kumį. Aš matau vis. Kas aš? Mes. Jeigu ką, mes kapitome šešinės. Rubrikėt dėkių dėtai bėgti. Dėkių dėtai bėgti. Bus. Come here, come here. Gabi papa pesi, arba slabo jato. Bytas. Mano bytas, daug kas bytas. Bytas, bytas. Kiepa dabar. Taip. Ateik pazujėti. Nu ateik. Ateik įsiu. Jau toj pasibirgi. Tu jau toj pasibirgi. Įsiu. Lėsė. Mokinkis, kai užaugsi iškepsi mamytį. Nesi, suėtis dalo. Tai. Mama, dabar noriu tavo telefoną.